tavas arina tvarkas su Top Shop. Pristatome naujausią švaros puoselėtojų išradimą Rovus Spray šluotą. Tiesiog pripilkite vandens arba grindų ploviklio ir purkškite tiesiai ant paviršiaus. Lengvai nuvalysite įvairią dangą. Pavasarinė tvarka su Top Shop dar efektyvesnė. Dabar Rovus Spray Mop net 50% pigiau. Neįtikėtinas pasiūlymas. Akcija galioja ir parduotuvėse Prizma. Pavasarinė tvarka su Top Shop.